Apie artėjančią dainų šventę pasakoja Nacionalinio kultūros centro atstovė Ieva Krivickaitė. Ją kalbina žurnalistas Vytautas Markevičius. Pirmiausia, prisiminkime, kas yra tas atspirties taškas, nuo kurio prasidėjo dainų šventės Lietuvoje. Šiemet švenčiame dainų šventės šimtmetį, tai ta pirmoji oficiali dainų šventė, nuo kurios 100 metų ir yra praėjęs, įvyko 1924 Kaune. Bet iš tikrųjų dainų švenčių kaip fenomeno ištakos yra žymiai anksčiau. Tam, kad ta pirmoji 1924 šventė atsirastų, be abejo, turėjo vykti labai daug įvykių prieš tai ir ne tik Lietuvoje. Dainų šventės iš viso kaip toks reiškinys atsirado dar 19 amžiaus pabaigoje Vokietijoje ir Šveicarijoje. Tuomet atkeliavo į Latviją ir Estiją ir iš ten jau pas mus. Tai šimtmetį mes švenčiame nuo Kaune įvykusios 1924 metų šventės, bet aišku su visu kontekstu. Kiek per tą šimtmetį įvyko dainų švenčių? Labai geras klausimas ir to pačiu labai sunkus atsakyti, todėl kad tos dainų šventės, na, žinoma, turime tas vadinamasis didžiasias, dabar jau pasaulio lietuvių šventės, bet šalia vyksta ir moksleivių dainų šventės, kurių dainų diena irgi vyksta toje pačioje Vingio parko estradoje, ir šalia vyksta daugybė regioninių dainų švenčių, į kurias susibūrė atskirų Lietuvos regionų mėgėjų meno kolektyvai, ir visas šitas judėjimas, visas šitos šventės ir garantuoja mums galimybę susitikti toje didžiojoje šventėje. Tai žiūrint, kaip skaičiuosi, iš tikrųjų vienaip skaičiuojant gali būti 10, o kitaip skaičiuojant gali būti ir 100. Teigiama, kad pasibaigus dainų šventai jau pradedama ruoštis kitai šventai, žodžiu, toks nenutrūkstamas procesas. Tai kiek laiko užtruko rengimasis jubiliejiniai šimtmečio dainų šventai? Iš tikrųjų, taip ir yra, tik prasidėjus vienai, pradedame ruoštis kitai, tai užtruko tiek, kiek praėjo laiko nuo paskutinės šventės, o paskutinė šventė įvyko 2018 metais, tai 6 metai nuo to momento yra praėję, be abejo, tame tarpe turėjome tą sudėtingą pandemijos laiką, kai iš vis nebuvo aišku, kas čia bus ir kas čia nutiks su tiek mūsų tradicija, tiek apskritai mėgėjų meno kolektyvais, bet po pandemijos tas pakilimas yra didžiulis, tai turbūt tas intensyvusis, didysis darbas po pandemijos jau ir prasidėjo. Ir užkulsiuose jis tikrai nėra kažkokia metafora ar kažkoks toks šiaip pasakymas, kad pasibaigus vienai pradedame ruoštis kitai, iš tikrųjų taip ir yra. Tikėkime, kad šios jubiliejinės šimtmečio šventės tikrai niekas nesutrukdys, na, nebent orai, kurie būna labai dažnai nepalankus šventės dalyviams, bet tikėkime, kad viskas bus gerai. Žinau, kad dar turite labai daug paslapčių dėl tos artėjančios dainų šventės, kas ten bus ir visų detalių negalite išduoti, tačiau kas šiandien žinoma, kaip atrodys ta jubiliejinė šimtmečio šventė? Jubiliejinė šimtmečio šventė vadinsis, kad gira žaliuotų. Kiekvienai šventei ieškome temos, kuri tiek apjungtų visas meninės šventės programas, tiek apskritai įkvėptų šventės dalyvius ir žiūrovus pamastyti kažkokią mums visiems tuo metu svarbią temą. Tai turbūt toks pagrindinis dalykas, pagrindinis išskirtinumo šventės ir bus šita tema, kurią pasirinkome. Šią temą mes kviesime apmastyti gyvybės plačiaja to žodžio prasme svarbą, gyvybės tiek gamtos, tiek augalo, gyvūno, tačiau ir gyvybės kultūros, istorijos, atminties, tautos gyvybės. Ir šita tema skleisis visose dainų šventės renginiuose, kurių bus net 14. Ta programa tikrai bus labai gausi nuo liaudės meno parodos, vaikų amatų miestelio, folkloro dienos iki visiems tikrai labai gerai žinomų ir tokių gausiai labai lankomų renginių, tai dainų dienos Vingio parke, šokių dienos ansamblių vakaro. Vienas iš tokių naujausių dainų šventės renginių, tai pasaulio lietuvių diena, kuomet Vilniaus rotušės aikštėje susirenka pasaulio lietuvių ir Lietuvos tautinių bendrijų kolektyvai,
visą dieną vyksta koncertas, visą dieną vyksta paviljonų miestelis, kuriame galima su šiomis bendruomenėmis susipažinti. Tai čia yra tokia nauja dainų šventės tradicija, tik nuo 2018 prasidėjusi. Dar viena nauja tradicija, taip pat praeitoje šventėje atsiradusi, tai yra vokalinių ansamblių koncertas Nacionalinėje filharmonijoje, kur pasirodo geriausi Lietuvos ir pasaulio lietuvių vokaliniai ansambliai, tai yra tie mažosios sudėties kolektyvai 10-12 žmonių. Ir iš tikrųjų tų ansamblių vokalinių, na, labai labai aukšto lygio mes turime, kurie pasauliniuose konkursuose skina laurus, kurie atstovauja Lietuvą aukščiausiame lygyje įvairiausiose renginiuose. Tai tokius kolektyvus bus galima išgirsti šiame koncerte. Ar dainų šventės renginiai puoš tik tai sostinę, ar jie bus ir kitose miestuose? Be abejo, kadangi minime šimtmetį, tai niekaip negalime nuo šalyje palikti Kauno. Kauno ta dainų šventė, Kauno dainų diena, tradiciškai Kaune vyksta dainų šventės metu, bet šiemet, žinoma, tai yra ypatingai svarbu ir tai bus pirmasis visos dainų šventės programos renginys birželio 29-ąją Kauno dainų slėnyje. Kiek tūkstančių dainininkų ketina bent planuoja atvažiuoti į Lietuvą, į Vilnių ir dalyvauti jubilėjinėje dainų šventėje? Labai džiaugiamės iš tikrųjų, kad mūsų visos prognozės buvo tokios per kuklios pasirodo, tikėjomės 35 tūkstančių dalyvių, o šiuo metu turime 39 tūkstančius paraiškų. Ir, na, dabar vyksta perklausos, kurių metu kolektyvai komisijoms atsiskaito, kaip pavyko pasiruošti, tikslina skaičius šiuo metu turimus savo kolektyvuose. Ir taip planuojame, kad po visų perklausų, po visų patikslinimų, galutinis dalyvių skaičius turėtų būti 37 tūkstančiai. Neretai sakoma, kad kur gyvena žvirbliai, ten gyvena ir Lietuva. Iš kokių kraštų ir šalių suvažiuos į Lietuvą mūsų tautiečiai gyvenantis svetur? Iš tikrųjų suvažiuos iš absoliučiai viso pasaulio. Šiemet turėsime dar daugiau nei praeitoje šventėje pasaulio lietuvių, tai turime apie 2000 registracijų ir na, tos registracijos nuo Australijos iki Jungtinių Amerikos valstijų, be abejo Europos šalių, turime šalių, kuriuose yra naujai susikūrę pasaulio lietuvių kolektyvai, ar chorai, ar šokių kolektyvai, tai tikrai tas pasaulio lietuvių judėjimas labai aktyviai ir tiesiog veržiasi atkeliauti į dainų šventę, nepaisant įvairiausių iššūkių, su kuriais susiduria, nuo logistinių iki finansinių, bet tikrai žmonės didžiulę meilę turi savo šaknims, didžiulę meilę Lietuvai ir na, galime tikrai visi iš jų taip įsikvėpti ir pasimokyti tos meilės. Apie artėjančią dainų šventę pasakojo Nacionalinio kultūros centro atstovė Ieva Krivickaitė. Ją kalbino žurnalistas Vytautas Markevičius.